Sveiki visi, šiame video parodysiu, kaip susimontavome kaminėlius ant plokščio stogo. Visus montavimo darbus darė pats Paulius, o smagiausia dalis jam buvo pajungti kaminėlius su varikliu. Taigi, iš viso yra 6 kaminėliai, šiaip jie neprivalo būti ant stogo, viską galima išvesti ir per lauko sienas, tačiau nenorėjome gadinti estetinio vaizdo. Kaminėlių vietas projektavomės taip, kad jie visi būtų vienoje stogo dalyje, o didžioji stogo dalis liktų laisva saulės baterijoms, jeigu jas dėtumėme. Paulius, kuri manoma, kaminėlius netgi suvedė į vieną liniją ir dar taip, kad važiuojant nuo gatvės ar einant jų nesimatytų, na arba iš labai toli. Kaip vyko montavimo darbai? Išpjovėme kvadratą esamoje OSB plokštėje, padarėme skylę difuzinėje plevelėje, viską išvalėme, išsiurbėme, užklijavome manžetą, kur reikia, atvedėme laidą, uždėjome naują OSB kvadratą su skylę kaminėliui ir įstatėme kaminėlį. Ant difuzinės plėvelės klijavome manžetus, bet kadangi jie pasirodė lyg popieriniai, papildomai juos apklijavome siga viglu lipnę juostą. Nusprendėme laidus vesti ne tiesiai žemyn per difuzinę plėvelę, kad nedaryti daugiau skylių, nes apšiltinimas vata pasiteisina tik tada, kai stogo apšiltinimas būna sandarus ir ji nepatenka vėjas. Laidus vedėme virš difuzinės plėvelės po OSB ventiliuojamame tarpe ir juos prakišome pro elektros apsauginį vamzdį. Kur tam? Taip. A kaip tai kišti? Šitas beveik horizontaliai guli. Mažieji kaminėliai įsistatė greitai, o su didesniais kaminėliais teko pavargti ilgiau. Jie buvo be apšiltinimo, tad pasidarėme jį patys. Buvo sunku vamzdį su apšiltinimu įkišti į praėjimo elementą, nes jame nebuvo numatyta vietos vamzdžio apšiltinimo sluoksniui, bet šiaip netaip įveikėme. Žodžiu, standartiškai tai... Ten laidai yra iš to kaminėlio išvesti. Čia va šitas metalinis, putplasčio nėra uždėta. Tai aš užsidėjau apšiltinimo sluoksnį dar šiek tiek. O čia užsimaus iš viršaus ir čia irgi visas bus susiję apšiltintas, nes tai yra standartinis kaminėlio šiltinimas. Jeigu taip darant, tai būtų metalinis be apšiltinimo, nes labai mažas tarpas lieka. Ir neįmanoma nieko įkišti, aš vamzdį apipjausčiau, maksimaliai prileidžiau ir pakeičiau iš metalinio į plastiką, kad būtų mažesnis šalčio tiltas, kad nesusidarytų kondensatas. Apšiltinimas reikalingas tam, kad nesikondensuotų drėgmė. Kai būna neapšiltyti vamzdžiai šaltose erdvėse, ištraukiamas iš kambarių oras išsineša drėgmę. Ir ta drėgmė kondensuojasi ant šaltų vamzdžio vidinių senelių ir pradeda jais bėgti žemyn. Daug kai žubrokas mane, tuo žemės tak drėgmė. Gali būti, nes aš ten nusipirkau stoginių varžtų, bet jie labai platų, neradau šaibos poveržlis. Poveržlis.
kad būtų biškį įgilinta ir plati, tai va čia nesuksi varžtį tiesiai į jį, tiek norėtųsi padėti kažką pačiui. Tenka dviratį išradinį. Apie pačius kaminėlius per daug neišsiplėsiu, jeigu domina kiekvieno jų diametrai ir smulkesnė informacija, kviečiu paskaityti straipsnį, kurio nuorodą rasite video prašyme. Jeigu trumpai, tai trys didieji Vilpės kaminėliai skirti rekuperatoriaus išmetimui, garažo priverstinės ventiliacijos išmetimui ir tyli virtuvė kaminėlis. Apie jį išsamiai aprašiau tame straipsnėje. Mažesnieji trys kaminėliai skirti kanalizacijos alsuokliui ir dar du atsarginiai ateičiai. Dar parodysiu, kaip Paulius pajungė tyli virtuvę kaminėlį, kaip ten ką jungė, nes tokios informacijos tikrai, nu, bent jau mes neradome, o manau, turėtų būti įdomu, tai kviečiu pasižiūrėti. Taip, bus gera medžiaga. Aš irgi nelabai ką radau. Aš irgi nelabai ką radau. Va, žiūrėkit, kaip montuojamas Vilpės kaminėlis. Naudinga medžiaga. Čia iš tikrųjų tikriausiai lėkti tik nemontuojai. Nu, bet nebūtų. Angina operavimas per užpakalį. Anginas operavimas per užpakalį. Čia gaunasi. Kaubiškai dar per stovrą kabelį, bet panašu, kad jisai turėtų įsispausti. Visas čia. Šitais kabeliais ateina valdymas. Ar nori, kad daugiau greičiau suktųsi, ar nori, kad lėčiau suktųsi. Na, iš gartraukio valdymas. Ir, kaip sakiau, vienas perėmė į žalę. Thank you.
Kas pasakys, kad neprofesionalas padarė? Laikai save profesionalu. Taip, tai lieka kas. Genijus. Genijus. Su galų meistras. Jau čia stebės. Kol kas jį įjungus užė tikrai garsiai, nes veikia visa gale, taip pat visos erdvės yra atviros, nėra nei lubų, nei apšiltinimo. Kai jau gyvensime, tai tokio garso tikrai nesigirdės. Nu, veikia. Garsiai. Na, o ant stogo girdisi štai toks garsas. Kaminėlius susimontavome prieš klijuojant EPDM dangą, o jų viršutinės dalis susidėjome vėliau, kai jau buvo suklijuota EPDM danga. Tai kitą kartą būtent apie tai ir parodysiu, kaip mums suklijavo EPDM dangą. Šį kartą atsisveikinu, o iš jūsų, kaip visada, lauksiu kažkokios reakcijos.